Savaitgalį Bistrampolio dvare Panevėžio rajono savivaldybė pradėjo projekto Kultūrinis dialogas jaunimui vykdymą. Startuoja projektas čia Kultūrų dialogas ir tikimės Lietuvos ir Ukrainos jaunų žmonių tokį užmesti naują tinklą, kad jie susipažintų, pabendrautų, pailsėtų ukrainiečiai nuo įvykių jų tėviniai. Ir čia dauguma atvažiavusi yra iš Poltavos krašto. Projekto idėja buvo 15 iš Lietuvos jaunų žmonių, pusė berniukų, pusė mergaičių ir taip pat 15 iš Ukrainos plus vadovai. Tai šiandien pradėjo rytą jau pirmą, reiškia, mūsų toks veiksmas. Jie pina ukrainietiškas ir Lietuvos spalvos apyrankės draugystės ir va, čia bus toks stovyklos ženklas ir pirmas darbas. Tai va, tikimės nuotaika liktai gera visi, patruputį atsigavę po ilgos kelionės. Panevėžio rajono meras Antanas Pocius prisiminė pats jaunystėje dalyvavęs tokiose stovyklose ir tikisi, kad šis projektas padės jaunimui praplėsti akiratį ir susirasti draugų. Senais laikais mes patys augom, irgi tokios stovyklos buvo mums šventė. Nežiūrint, kad mes galbūt į gretimą rajoną nuvažiuodavom ar į gretimą kaimą, tai buvo smagu. Šiandien dienai atvykė daug jaunimo iš Ukrainos, tai jiem turėtų būti pasaka, turbūt. Iš neramios šalies, iš karo vystomo šalies, va čia ramybė, tuo labiau, kad ir mūsų lietuviukai prisijungė, ko gero jie ir lengviau bendrauja, turbūt, negu mes, nes jaunimas, turbūt, didžioji dalis ir angliškai kažkiek moka. Bet to pamatyti tos vaizdus mūsų, kaip mes atsitvarkėm per tą laikotarpį, turbūt jie, nežinau, kiek jie buvo, nebuvo Lietuvoje yra, bet svarbiausia, kad tas yra bendravimas. Labai džiugu yra, į vaikai pailsės per tą laiką, kuo daugiau tegu būna jų. Kad susidraugautų ir vienas kitą lankytų, darbų dabar ir karo metu, ne visai įmanoma, bet o taikos metu, kad tikrai tą draugytų susimėgtų. Ir mes, kai buvom jauni, tokių draugų turėjo. Pasak projekto vadovo Remigijaus Vilio, jaunimas mokysis ukrainietiškų tradicijų, svečiai lietuviškų, mokysis vienas kitą išklausyti, suprasti, dalyvaus įvairiose edukacijose, lankys kultūros bei švietimo įstaigas. Pagrindinė programa yra, jie mokysis lietuviškų tradicijų, mes mokysimės ukrainietiškų tradicijų, mokysimės vienas kitą suprasti, mokėti išklausyti kitų nuomonės, mokėti pasikeistą nuomonę, savo nuomonę pasakyti. Ir lankysim Panevėžio rajono ir miesto kultūros įstaigas, ir amatų centrą Upytei, ir Amygalos atvirą jaunimo centrą, ir miesto įstaigas Dailės galerija, teatrus, vienu žodžiu, tokia pažintinė, kultūrinė kelionė. Ir taip pat bus daug tokių edukacijų, muzikinių edukacijų, tautodailės edukacijų, kulinarinio paveldo edukacijų, tiek ukrainietiško, tiek lietuviško. Tai va tokio, kiek čia galim buvo 6 dienas užimt, bus žygis šiandien planuojamas Kerkenavos regioniniam parke, bus ekskursija Anykščius, taip pat ten bendradarbiavom su Anykščių menų inkubatoriumi, reiškia tokia, nu, gan intensyvi. Ir turėsim lektorių iš Olandijos, iš Ukrainos, iš Lietuvos. Bus diskusija organizuojama tokia link pabaigos jau mūsų stovyklos. Remigijus Ruokis atvažiuos iš Šiaulių, toks va, žmogus, kuris irgi daug daro Ukrainos muzikantų, menininkų pasikeitimą. Tai vien žodžiu, tokia pilna programa nuo ryto iki vakaro, tikimės, viskas pavyks. Ir tie vaikai, kurie atvažiavo, tas jaunimas iš Ukrainos, truputį palsės, atsigaus ir atras truputį tokia ramybė ir laimė būti kartu su mumis. Tai, kad šis projektas yra vykęs, rodo ir pirmieji jaunimo įspūdžiai. Man labai patinka čia, aš susidraugavau su Lietuvo vaikai ir labai gerai susikalbom. Daug vaikščiam, šiandien eisime į ekskursiją, eisime į keramiką muziejus ir labai daug ką darysim. Aš palinkiau sėkmės ir laimingų stovyklą. Projekto Kultūrinis dialogas jaunimui vadovai Remigijus Vilys ir Olga Ahejeva, Poltavos regiono vaikų visuomeninės organizacijos direktorė.